dabar judėsime į gamtą. O dabar reikėtų pasakyti lydekai paliepus, mums panorėjus, keliaukime prie gamtos inspektorių. Absoliučiai teisingai, nes dabar kaip tik vyksta akcija Lydeka aplinkosaugininkų ir Alytaus gamtos inspektoriai šį kartą tikrino Dzūkijos krašto ežerus ir nors lydekas šiuo metu gaudyti yra griežtai draudžiama, tačiau lydekautojų vis tiek atsirado. Sučiupus vieną iš tokių, gamtos inspektoriams net teko kviesti pastiprinimą. Atvyko kolegos iš kito rajono galo. Lydeką neteisėtai pagavęs vyras norėjo pasprūkti ir žuvį paslėpti. Na, nustatyta ir kitokių pažeidimų, tačiau gamtos inspektoriai džiaugiasi, kad jų vis mažėja. Tuo tvarkingi žvejai irgi tampa vis labiau nepakantus brakonieriams. Apie tai išsamei gamtos inspektoriai. Gamtos inspektoriai sako, kad šiemet žvejų ant Dzūkijos ežerų kaip niekad mažai. Ten, kur anksčiau žmonių būdavo tiršta, šiemet vos vienas kitas. Taip yra dėl karantino ir eismo ribojimų. Tačiau tokia situacija nereiškia, kad brakonierių sumažėjo, o šis metų laikas juos ypač vilioja. Neršia lydekos. Akcija lydeka skelbiama su tuo tikslu, kad Lietuvos vandens telkiniuose yra stipriai sumažėję plėšriųjų žuvų populiacija. O kadangi dabar lydekos ruošiasi nerštui ir jos mažiau atsargios, neblogai kimba, todėl, kas užsimane teisėtą žvejybą, tai lydekas ir vilioja. Todėl su tikslu, kad apsaugo tas plėšrias žuvis, ta paskelbta akcija ir eido tikslas, kad apsaugo lydekas. Ežerų Dzūkijoje ne taip ir mažai, todėl gamtos inspektoriai susiskirstė į dvi grupės, kad vienu metu galėtų apvažiuoti daugiau vandens telkinių. Labą dieną. Alytaus gyvosios gamtos apsaugos inspekcija. Leidimą norėsim pamatyti žvejybai. Aha, gerai, tvarkoj, galiojantis. O ką pagavę, parodykit? Nieko, na, ten jie drukam, gal 5 mekrukai žirulukiai. O dėžiai kas yra? Nieko draudžiamo? Ne, tik meškerukiai šiandien. Aišku. Gerai, tvarkingas leidimas. O tai čia laimikis, kas matyti, ar dėžės, parodykit dėžės. Palaukit. Ai, iki kovo, gerai. Irgi tokias pats. Gerai. Dzūkijos žvejai sako, kad šiandien galima tik gamta mėgautis. Mat žuvis jų siūloma masalo visai nenori. Tai nekimba niekas ar kas? Visiškai ne vienas žuvis. Nekimba, už tai žvejų nėra. Ne visi žvejai mėgsta nešioti smaigus ant kaklo. Jie meškeriotojams privalomi. Ugnegesiai gelbėtojai šiemet jau ne vieną smaigų neturėjusi žveja traukia iš eketės. O tai smaigus turit? Tai bet ne krepšin turi būti? Šiaip smaigus prie savęs turėtų turėti, ne? Ne krepšin. Ant kito ežero žvejų irgi yra. Meškerioja vyrai rimtai. Pagal mane Coca-Cola's butelis. Šone. Ką mes ten yra, tai nežinau. Kiek matau, tai... O, atsistojo. Ainai kitą ekitį. Meškeriotų, ne? Nematau, bet išlaikymo suprantu, kad turi. Ančios ežere pastebėjom du žvejojančius žvejus ir nusprendėme juos patikrinti. Patikrinę nustatėme, kad vienas žvejas neturėjo leidimo mėgėjiškai žvejybai šiame vandens telkinyje. Jam surašėm apžiūros aktą, išsiaiškysim, ar jisai nebūstas. Ir priimsim nutarimą. Jeigu nebuvo baustas už tokį pažeidimą anksčiau, leidimo žvejoti neturėjęs vyras atsipirks įspėjimu. Jeigu visgi buvo baustas, teks mokėti baudą. Taip, jisai turėjo smaigus, tačiau leidimo žvejybų neturėjo. Buvo pagavęs kažką? Ne, nieko nebuvo pagavęs. Netrukus vienas gamtos inspektorių ekipažas gauna pranešimą iš kito. Pareigūnai prašo kolegų pagalbos. Kol mūsų ekipažas tikrinome Lazdijų rajone, čia apie Veisiejų miestelį ežerus, mūsų antras ekipažas, kuris irgi dalyvauja reidę prie Šeštokų miestelio, ten toks yra Birtos tvenkinys, irgi sulaikė, kiek supratom, žvejojant lydekas, kurias žvejoti šiuo metu draudžiama, todėl skubam jiem į pagalbą. Lazdijų rajone ant Birtos tvenkinio buvo pastebėti keli žvejai. Stebėjome jau su žiūromais apie 15-20 minučių. Du žvejai žvejojo prie nendrių ir taip sukėlė šiokį tokį įtarimą, nes taip vaikščiojo pirmyn atgal, kaip tikrintų vadinamos vėliavėlės.
Galiausiai gamtos inspektoriai pamatė, kaip vienas iš žvejų pagavo lydeką, tačiau jos nepaleido, kaip šiuo metu reikalaujama. Ir kitas žvejys šiek tiek tolėliau žvejojo su blizgute. Žiūrint per žiūronus, pastebėjau, kad tas žvejys sugavo lydekaitę, kurios nepaleido ir įsidėjo į savo žvybinę dėžę. Išvydęs gamtos inspektorius žvejys, regis, iš karto suprato, ką padarė negerai. Vyras bandė net pasišalinti, tačiau akistato su pareigūnais išvengti nepavyko. Prisistačiau, paklausiau, ar turi leidimą ir paprašiau atidaryti žvybinę dėžę. Jis teigė ieškosinis leidimo, atidarė žvybos dėžę, parodė, kad ten sugauti tik ešeriukai, nors giliau buvo pakalojęs lydekaitę. Prispaustas nenuginčiajamų įrodymų žvejys nebeturėjo ką pasakyti, tik apgailestavo. Jisai geronoriškai sutiko sumokėti žalą, tai sumokės žalą ir pasurašys jam protokolą. Alytaus gamtos inspektoriai per kelias dienas patikrino 18 ežerų ir 52 žvejus. Pažeidėjų iš viso 8. Žvejų tikrai nėra daug, kadangi ir karantinas, ir dar Dzūkijoje daug sniego, tai ir davažiuoti prie vandens telkinių yra sudėtinga. Tai rezultatai normalų, sakyčiau. Apie pastebėtus pažeidimus aplinkosaugininkai gyventojų prašo nedelsiant pranešti tiesiogiai aplinkos apsaugos departamento telefonu Vilniuje 273-2995 arba telefonu 112. Dėkojame už sąmoningumą.